Labas vakaras, sveiki mėly krepšinio aistruoliai. Mes pradedame tiesioginę transliaciją iš Jonavos sporto arenos, kurioje netrukus Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės pirmojo etapo rungtynės tarp vietos Jonavos ir svečių iš Pasvalio Pieno žvaigždžių krepšininkų. Ginėjau Šeškaus penkitukas toks, Tomas Delininkaitis, Darius Tarvidas, Giedrius Staniulis, Nedas Pašinojus Pagratijos komandai. Čia iš trijų taškų zonos. Meta Tomas Delininkaitis ir štai taip prisistato. Pankratyvas po krepšių, štai čia Petrilevičius akistata su Staniuliu ir štai apie ką aš kalbėjau. Štai. Taip pat jis ir Slovenijoje yra tapęs Europos vicečempionus. Rungtynės buvo pataikęs tik vieną tritaškį iš 18. Čia Tomas Delininkaitis ir... Galbūt baudos aikštelės prieigose, o čia puiko aikštelės matymą demonstruoja Ignas Labutis, perimetro žaidėjus ginantis. Aišku, prieš Branko Mirkovičių ir jo driplingus netai paprasta susikūrė pats. Kol kas visas turnyras vyksta labai atkakliai ir įprastai mažiau rungtyniaujantiems žaidėjams. Laurynas Baltūnas tokiu metu LKL tikrai dar nebūtų aikštelėje, na, o čia klysta. Tai federacijos taurė laimėja porą kartų, bet ir LKL iškovoja bronzos medalius iš trijų taškų zonos. 41-42 kol kas. Akiai. Labai malonios rungtynės, tiek puolimo, tiek taiklių metimų ir kol kas tikrai tokioje situacijoje, kai lieka prieš Labutį Raimondo. Oi, koks geras perdimas Pauliui Petrilevičiui, šis gražiai komunikuoja su Sigmaru Raimo ir šitas trijo. Pieno žvaigždžių žaidėjai. Mirkovičius perdimas Giedraičiui, šis iš toli, taiklus tritaškis metimas ir gali rytu stipresnė komanda Jonavos ekipai. Džeigensas Panika pataiko iš trijų taškų zonos. Sigmaras Raimo link žiūrovų. Progalinė linija čia veržiasi ir atlieka rezultatyvų perdėjimą. Nėra tai tinkama proga mesti ir laiku nusimėti kamuolį, bet klysta Jonava, greitaime puolime jau Pasvalys. Raimo taškai ir Virginijus tausojamu. Perima kamuolį Jonava, skuba į priekį Darius Tarvidas. Čia atlieka perdėjimą ir blokuojamas metimas. Dar kartą atkovoja kamuolį po krepšiu. Giedrius Staniulis, na ką dabar pasiūlys jam meksikietis. O štai taip, keletas. Nojus Pankratjevas ir Giedrius Staniulis po krepšiu. Šoka tiesiai Raimo į rankas, gerą poziciją užsėmė Latvis. Maniga dar ir tritaškį pila. Na, čia visiška Pasvalio pergalė. Perdaima kažkur į pievas. Branko Mirkovičius kabina kamuolį. Gerus pamatus pasidėjo, o čia laiko pritrūko Pasvaliui. Taigi toks ir yra galutinis rungtynių rezultatas 77-89.